vyną parsivežti. Pasaukite, gal čia tas didžiausias tola yra Afroditės akmuo. Afroditės gimimo vieta. Taip. Arba šitas, arba šitas, arba šitas. Gal lentelė bus kokia iškalta? Gal. Išsimaudžius, čia galim grįžti. Rasti gyvenimo meilę galima. Taip. Galima išsigydyti nevaisingumą. Su pilvu gali grįžti. Kada? Dar ką galima, ten dar kažkas. Būt laimingu. Ai, va. Tai va, reikia išsimaudyti. Reikia išsimaudyti. Ando. Gal. Kaip tokios polos išlindusios iš... iš vandens. Mal ist es. Dann zu lügen. Was kriegst du für die Risse? Schuklina, короче, подарок какой-то. Че как те там, скур. Перу, kur ten jest tam, kur ryszał sobie skoki. Ja sam. Co tak jele? Hey, smaudite. Būsim laimingi. Brolis, ne tik čia maudė. Ne. O, žiūrėk. Buu. Turi ar žmonių sudėrė arba. Nerk, plauk iš karto.